O dabar kūrybinės dirbtuvės Deutsche Welle akademija ir fake news receptas. Kompiuteris, telefonas, radijas, televizorius, kasdieniai palydovai. Didžiąją laiko dalį riemia informaciją nesustodami. O kas nutiks, jei jos persivalgysime? Ar visa informacija naudinga? Medijų tyrinėtojai teigia, kad šiuolaikinis žmogus gyvena tarsi dviejuose pasauliuose – tikrovės ir medijų. Viskas labai greitai skaitmeninama, informacinės technologijos sparčiai tobulėja, visi turi šiuos įrenginius, bet nežino, kaip tinkamai jais naudotis, tad žmonės tampa lengvai pažeidžiami. Mano nuomonė, šiandien tai viena didžiausių demokratijos bėdų – gebėti gauti ir suprasti informaciją. Daug informacijos yra pateikiama neįtin rimtais būdais, ir mes nežinome, kas ją siunčia ir kodėl. 7-ajame dešimtmetyje ir net anksčiau buvo gili žiniasklaidos mokymo tradicija, bet ji išblėso. Daug žmonių pradėjo manyti, kad tai nėra aktualu visuomeniai, ir šiandien matome, kad dėl skaitmeninių technologijų, politinių revoliucijų tai tapo kaip niekad aktualu. Viso informacinio raštingumo pagrindas yra papasakoti istoriją. Nu, pavyzdžiui, kaip kalbasi susitikusios moteris, tarkim, kaip jį rinkosi kirpėja, arba kaip rinkosi manikiūrininkė. Tai bus fantastiška istorija, todėl kad tuo metu negalvoja, kaip jie liepia interpretaciją mokykloje rašyti. Kvailai, nudnai ir taip toliau. Jį pasakoja, kad iš pradžių buvo pastai, ten kažką blogai darė, tada susirado tą, tada mes matom visą, iš esmės visą normalią novelę. Tai jeigu mes išmokytume vaikus nuo, nežinau, 3., 4. Klasės pasakoti istorijas ir skaityti knygas būtent per istorijų pasakojimą, tada mes būtume raštingi. Influenceriu arba nuomonės formuotoju galite tapti be didelių pastangų. Vieno mygtuko paspaudimu informacija pasklinda internete. O kaip atskirti, kur yra užslėpta reklama, kur melagingos naujienos? Reikia žmonių, gebančių dirbti su skaitmeninėmis technologijomis ir žiniasklaida. Tam, kad suprastume aplinką, iš kurios gauname informaciją, kiek tos informacijos yra, kaip ją skirstyti ir kaip atskirti, kuri gera, o kuri galbūt bloga. Kada kalbame apie medijų ir informacinį raštingumą, stebime, kiek žmogus sugeba naudoti žiniasklaidą, kaip greitai gali ugdytis bei padėti šalia esantiems. Tai labai svarbu, nes suteikia galimybę pasisakyti jaunam žmogui, moterims, bendruomenei. Visais laikais, visose epochose, formacijose labiausiai nukenčia nemastantis, nekritiškas žmogus. Nu, protingas žmogus, net jeigu jį pagavo fake news ar ne, ir nuvedė truputį ne į tą pusę, jis po 5 minučių atsitokės, susigaudys, kad kažkas ne taip ir taip toliau. Nukenčia žmogus, kuris neskaito, nemasto, nesidomi. Mokėti skaityti ir rašyti jau nepakanka. Dėl didelių informacijos srautų reikia išmokti surasti, suvokti, kritiškai vertinti bei naudoti informaciją. Reikia kritiško mąstymo įgūdžių, gebėjimo atskirti ir apmastyti žinutes, kurias gaunate, ir suprasti, kad tai gali būti ir propaganda. Klaidinga informacija, kuri dažnai įvardyjama kaip fake news. Žmonėms reikia vis daugiau šių įgūdžių. Žmogų sunku pagauti yra 100% tiesos, kuri yra neįdomi, nuobodi, ar ne? Ir 100% melo. Nu, sako, meluoja per akis, ne? O ko žmogus patikė? Gebelsinės propagandos proporcija yra screwdriver, atsuktuvas. 50 vodkos, 50 apelsinų sulčių. Geri kaip sultis, girtėjai kaip nuo degtinės. Fake news formulė va tokia yra. Ir šiaip kokteilis yra daug skanesnis negu degtinė. Dėl to ir kūriamas. Labai lengva patikėti, pasimauti. Jaunoji karta nuo pat mažens susiduria su informacinėmis technologijomis, tačiau jiems labai trūksta gebėjimo atsirinkti tai, kas svarbu. Stebiu vaikus ir jaunimą Švedijoje. Jie daugiausiai informacijos gauna iš nuotraukų ir socialinių tinklų. Jiems reikia įrankių, padedančių suprasti, ką jie iš tiesų mato. Kaip naudotis medijų priemonėmis? Kaip mobilųjį telefoną paversti įrankiu, kurio galima kalbėti apie jiems rūpimas problemas? Visa tai veikia jų pačių bendruomenės.